Susiveriam siūlus į burtukes pagal raštą, pagal rašto schemas, ar tokias, ar kitokias, ar šiaip. Ir jas kartu pasukam pusę rato, visas kartu paėmė ir pasukė pusę rato. Atsiranda žiotys. Pratraukia ataudų siūlą ir dar kartą. Čia toks raštas, kur nereikia čia krypties keisti ir panašiai. Čia rinktiniai raštai, kur reikia kiekvieną eilutę žiūrėti. Ir čia būna dviejų spalvų siūlai, tai tada reikia atsukti ar čia va baltos reikia ar mėlynos, tai tu kiekvieną susukioji. O čia paprasčiau, čia tas žalčiukas, kryžius, tai va, toj vietoj čia pakeiti siūlų įvėrimo kryptį. Jas visas, nu, persokė. Va, tokiu būdu. Čia va, iš kairės į dešinę įvertą, o dabar iš dešinės į kairę. Ir nuo to priklauso čia tas judėjimas linijų, to piešinių. Visas raštas taip gaunasi. Tai čia rombas, kryžius, čia tos spigliukai ar varnelės, tai va, jų daugiau gali simbolizuoti medį, žinai, žalia, kaip ir pasaulio. Čia žalčiukas pertrauktas, kryžius. Tie raštai kartojasi. Paprasti, eilutės, čia tie ir kainiai. Bangelės, va, nu va, šešupį banguoja. Čia kaip žaltys, kaip gyvatė kokia. Va čia tie spigliukai, tai pasaulio medžio simbolika gal. Arba ta kasdienybė mūsų, tie pasikartojimai visi. Čia toks vyriškas raštas, čia jį audžiau. Skraistę vyrui apvedžiot. Tai toksai spalvos vyriškos. Čia lyg tautinės. Nu. Čia kaip kada. Sugalvoji, pasirenki. Ar spalvas, ar... O dabar įtakoja Ukrainos vėliavos spalvos. Pasirinkt geltoną, mėlyną. Pavasaris, va, pavasarinė žaluma, čia tarsi tulpės baltos šonuose. Nu, čia labai įvairu. Bet tie paprasti gal geriausiai ir atrodo paprastume visa esmė. Ir tikrai nesudėtinga. Schemą gali sukurt, gali iš katalogų kokių, pagal tai susiveri siūlus, spalvas pasirenki kokias nori ir pirmyn. Čia raktam pakabukai. Tai čia iš tokių kaip raštų pavyzdžiai kaupiasi. Čia ugnies ženklo pusė, tos pusės svastikos ženklo. Ugnies ar saulės ženklas. Įvairiai jūs vadina. Čia dilgėlės siūlas naudotas, spalvos ryškios.
man daugiau tokios gamtos priimtinos.